rytas, Lavina, Las Akaras. Taigi, draugai, dar viena diena, antradienis. Ir kur iš kart prisistatė, kai aš tik atsisėdau, šelmyti irgi, o dėmesių, ką nori. Moriukui vienam dzin. Tai va, draugai, dienos planas yra paprastas, įdėsime į lauką padirbėti bišiuką, kol dar giedra gražu. Nes panašu, kad iš tenai gali būti ateis kažkas, o gal ir neateis. Matysime, nes vakar tai buvo atėjęs neblogas dundaliukas. Bet žinoma, šiandien vėl giedra gražu. Lauke tikriausiai vėl šilta. Na, panašu, kad bus šilta, tai va, reikės padirbėti tenai. Su tokiam betvarkiam ir taip toliau, žodžiu, viskas susitvarkysiu, ką reikės. O po to vėl bus biškį laisvesnė diena. O taip, reikės dar vaikti herutę pašerti, žodžiu, padarysime dabar visus darbus. Toks yra dienos planas, tai va, draugai, pradedam savo dieną. Taigi, šelmiuką ger, dar turi, tinka labai va štieva. Sausainiukų vaduosim biškį herkui. Mažiau, kad tu paėdus, ar nori, tai yra jas. Gerai, konservai yra. Kaip čiulba paukščiukai. Nuostabu. Saulutė šviečia. Šiandien irgi šilta, bet ne tai, kad būtų labai dušno, kol kas oras toks pats tas toksai su gaiva tokia ir taip tiesiog gera toks vasarą primenantis oras, tai yra labai nuostabu. Tai va, dabar metas pradėti savo darbus. Dalis darbus jau. Taigi, apibendrinu žodžiu darėme tai, kad nuvarėm žinoma kur ausipylėm, tada žiūrą biškį vežėm, kiek reikėjo tenai trumpam, nu žodžiu, atsiskaitėm ir vyksta tokie dalykai visi. Išėžėm dar visą metalą, surinkom, pridavėm, barbeliko pasidaryti dar du darbus, tai yra dabar surinkti visas lentas, kurios čia yra, visus metalus, kurias reikia rinkti, kad šiltame surinkti, viskas sunešti tą pusę, tada išradyti šitas komposto dėžės abidvi ir tenai jas sudėti žodžiu. Ir tada šiandienos darbai kaip ir bus baigti, nes to, ką buvo mūsų priečia. Tada, žinoma, reikės važiuoti sesį pasiimti iš mokyklos ir dar sukti paštį, nes man atėjo kažkokia tai siunta. Tai va. Na čia dabar kompostas, aišku, lyka visas šitas darbės, nežinau, mama tai pasakė, ką darys, tai čia viską išlygins už to kompostą, tada vis tiek, sakė, vešis dar čia pilna žemė, darys jis gėlyną, fantaną ar panašiai, tai viskas susivežt, tada iš karto šitą krumelę ir viskas, nežinau dabar, man nesakė, kad išlygint, tai reikia, ne, bet jei reikės, tada jeigu ką rytoj išlygint, tada visakyta šiandien kaip su darbais baigta. Bet ne, kuo, tai pusigau, tausime, vieną momentą atrodo, galvau, sugriūsiu, atrodo, toks mažiukas, bet taip kirto per tą kaulą, buvo ką veikt, bet niek, rytoj iki pietų. Reikės gal lyginti šitą žvyrą čia visur sumesti jį, bandysiu bent jau. Pirmoji daly dienos, aišku, tokios, kada filmuosim filmą tenai Vilniuje, todėl tada rytoj į Vilnių žodžiu važiuosim ir panašiai. Ketvirtajame irgi pusė dienos dar filmuosim Vilnių, kiek spėjau, arba ne. Tada grįšime, galbūt tada nieko kitą dar nesugalvosime, tada galbūt dar šitą vėl kasime ir tada bus viskas su darbais šią savaitę. Aišku, čia tokie darbai čia kai namie, tai šis yra fijenai. Ir vis nekimarinam, nesėdim tiesiog vienoje vietoje ir viskas. Nes man pačiam kartu tiesiog norisi kažką veikti tokio produktyvaus, o kai dirbasi, tai bent jau normaliai diena prabėga, bent jau žinai, kad tikrai kažką nuveikė. Atėjo dar siuntas tėti ir sesiai. A, mano pašteliko, nesuprantu, kodėl mane atvežė. Kandau bišiuką, bet nedaug, dar valgyti noriu, reikia dar pavalgyti. O taip sesė va, kad tik parvežiau iš mokyklos, dabar reikia važiuoti mamai biškį padėti, ta prasme, iš vienos parduotuvės įgyto nuvežti ten daiktus, žodžiu, paprašinant, tai va, šitą dalyką dar padarysime ir kaip ir bus įstrės, dar buvom žinojo pašte. Susvarkėm visus reikalus, ką reikėjo, tai dabar aš atrado naujų reikalų. Tai va, dar juos atvarkysime ir tada ramiai mano varysime po man. Nu, va, grįžau namo. Saulutė dingo, jis kad laukia vėsų ir jau su baltinukais nebebabūsi, todėl reikia dėtis mėgstinį, kurį čia man sėkmės dėti, žiūrėkit visai mėgstinis mesti vieną krūvą blam. Nu, šaunoris. Šitas bus gerai, tikriausiai, jei su jai nedirbu, nepamenu, ar su jai kažką dariau ar ne, jei net tada gerai, tiks man šiandien jisai. Nu, lyg nesmirda. Čia suskuriau įvairių jodų rūbų, dar reikės mamas paklausyti, gal yra kokių matar jodų rūbų. Treningus dar kažką, čia dar kožo žino pasiemi, nes filmavimam rytoj reikės jodų rūbų, ta prasme, nes tipo specialios paėgos ir panašiai, tai kokių tik įmanoma visokių radau, pasiemiau. Žinoma, dar šautuviukas, aš korinis. Ir žinoma, čia viskas bus rytoj tik taip, bet jau šiam susirinkau, pasidariau, dar kaip sakiau, mamas reikės paprašyti, dar reikės iš atėčio pasiskolinti, jei dar turi ir viskas gerai. What the fuck? Mašina važiuoja ir eina žmogus. Paskos tavo smeto lygiai nesupadantau. Tai ką sakau, tada reikia iškišti čia katanas pasiskolinti, nes ten tipo bus viena kovos sena, kurią aš žinoma vaidinsiu. Tai reikės kovoti, žinoma, aš pralošiu, bet nieko. Šiaip viskas yra labai suplanuota, bet kai viską pasidarai, ramu. Mes maksimui beveik 7 valandos vakaro varysim dabar nusipirkti atsigerti, tada žavarysime galbūt pažaisti krepšinį.
taip karšta. Ir to pačiu buvo taip vėsų. Na bet vis tiek, pažiūrėjom, visai neblogai krepšinį. 21 tašką žaidėm. 21-16, neklystu, laimėjom šį kartą per fuksą, ta pasme tiesiog lindo. Čia man trojciukai, man būna dienų, kartais žiauri lenda, kartais vis nelenda. Tai šiandien buvo ta diena, kai lindo. Blam, kliečio apačio tas žvyras pripiltas. Maisto koma vadinimo dabar toksai nusitė mano baisi, bet niekas labiausia bent jau nelupas anosis, tai dar pakenčiama, tai va dabar reikia pristep čia biškį, ajajai kaip kerta, negerai, bet nu, toks yra tas gyvenimas, draugai, perteikėm viską, ką tik įmanoma, ne? Diena buvo visai neblogai, jaučiamas visai neblogai, jau netrukus šiandien nieko daugiau neperteiksiu. Ačiū, kad žiūrėti šiandien epizodą, susitiksim ir toj su kitu, su kitais nuotykis, prenumeruokit, sveikti sąsvienį, niekada nepasiduokit, nusperkamoje sąsvienį ir bye bye. Yeah. Gyvenimas yra, jis tikrai yra toks. Tai va, pamėtau pasidinti katanas, iškirtėčiau, rytoj reikės būtinai pasiimti prieš važiuojant, nes bus labai blogai, pamiršiau. Tai va, gerai prisiminiau, kad tik dabar bent jau, bet jau per vėlų. Nežinau, tai situaciją prisiminti, na taip, bye bye.